Lietuvos futbolo rinktinė Vaduco Ryan Park stadione išgyveno tikrą košmarą. Nuo treniruočių stovyklos pradžios ekipa lydėjusią puikią nuotaiką, ryštą ir tvirtą įsitikinimą reikalingą pergalę prieš Lichtensteino rinktinę per 90 minučių pakeitė apmaudas ir nusivylimas. Lietuva pralaimėjo 2012 metų Europos čempionato atrankos rungtynes ir atsidūrė ant prarajos krašto. Baisiausiam sapne nesusapnavo tokio debiuto su Lichtensteinu ir du įvarčius praleisti ir pralaimėti varžybas. Ką kalbėjot Rubinui? Niekas, ką čia jau kalbėsi. Visi esam sutrikę, net sunku kažką pasakyti. Pamėgot pavyks šiandien? Abejojam. Lietuviai rungtynės pradėjo užtikrintai, tačiau 6 minutę nustėro kamuolys suskurdo Ernesto Šetkaus vartuose. Bandymai gelbėti situaciją ėjo per nieko, po pusvalandžio svečiai vėl griebėsi už galvų. Antras įvartis ir padėtis tapo kritinė. Yra tokia patarlė, mes planuojam, bet Dievas iš mūsų juokiasi. Nu tai turbūt šiandien ir atsitiko tas. Kad nežaidė futbolo, turbūt galvoja apie atostogas. Nebuvo susikaupimo nuo pat pirmų minučių, trūko koncentracijos, negalim taip kleisti savo aikštės pusę ir taip lengvai leisti varžovam pelnyti įvarčius. Na, eisim tikriausiai į istoriją, kad vienintelė komanda, kuri pralošė ir Lichtensteinu, ir Farerų salom. Labai gaila, bet taip yra ir tokia realybė. Vienas rinktinės lyderių Deividas Šemberas nevyniojo žodžių į vatą ir vertindamas pasirodymą negailėjo karčių kritikos žodžių komandai. Anot Šembero, ekipa gynyboje grubiai pažeidinėjo discipliną, o puolime stokojo tikslumo. Pralaimėjom komandai, kurią neturim teisės pralaimėti, netgi žaisdami dešimtysę tikriausiai negalima pralaimėti tokiai komandai. Ir labai gaila, bet taip įvyko. Bet ką padarysim? Tai yra futbolas, du kartus pataiko į vartų plotą ir įmuša du įvarčius. Todėl labai gaila, mes galim mušti virpstus, mušti į sukurti daug momentų, bet kai nėra realizacijos, nėra rezultatų. Rungtynių baigtis yra tragiška, tikrai ne to čia tikėjomės atvažiavę. Ką sunku dabar šią pavaržybų kažką kalbėti, bet manau tikrai tokios gan labai vaikiškos klaidos gynyboje, netidumas. Nors ir buvo kalbėta prieš varžybas, vis tiek nežinau, kodėl taip išėjom, gan matyti. Net 100% susikoncentravę, paskui jau po 0-2 buvo sunku kažką, nes tikrai išmušė biškį iš vėžių. Tie jų du smūgiai vartus ir du golai, paskui tikrai buvo sunku. Ir labai nesisekė atakoje, užbaigime. Tai ten tai štanga, tai dar kažkas vis kažko pritrūkdavo sėkmės. Nors po šios nesėkmės vilčių, kad Lietuvos rinktiniai pavyks pakovoti dėl antros vietos atrankos grupėje lieka labai mažai, komanda nekapituliuoja ir žada vytis nuvažiuojantį senojo žemyno pirmenybių traukinį. Europos čempionato atrankos kovos tęsis rugsėjį, o artimiausias lietuvių tikslas – antradienį Osle bent iš dalies reabilituotis draugiškose rungtynėse su Norvegija. Reporteris Donatas Grybauskas, Vaducas Lichtensteinas.